Panevėžio įmonėje gaminančioje įvairius laidus statyboms, komunikacijoms ir automobiliams šiuo metu dirba apie 200 darbuotojų. Anot įmonės vadovo, dirbant per karantiną kyla daugybė iššūkių, kaip užtikrinti, kad darbuotojai neužsikrėstų ir nereikėtų stabdyti darbo. Įmonės vadovas sako, su didelė viltimi laukiantis, kada Lietuva pasieks vakciną nuo koronaviruso. Mes savo ruoštu bandysim irgi žmonės kažkaip tai informaciją bent jau paskleistą teigiamą apie pozityvų vakcinos poveikį. Norim, kad darbuotojai liktų sveiki, kad darbuotojai dirbtų, kad įmonė galėtų vykdyti užsakymus ir patenkinti mūsų klientų poreikį. Tačiau įmonės vadovas pabrėžia, versti darbuotojus pasiskiepyti neturi teisės. Vis tik tai mes jokių būdų negalim taikyti, jokių nei prievartos, nei kažkokių kitokių mechanizmų. Tikrai tai yra žmonių apsisprendimas. Pirmoji vakcina Lietuvą greičiausiai turėtų pasiekti kitų metų pradžioje, tačiau gyventojai neslepia, ar skiepysis dar nežino. Ne. Kodėl? Kažkaip nežinau, nelabai bijau. Manau, kad ne. Kodėl? Nu, kad čia yra daug tokių visokių myslių apie tai, ypač vyresniem žmonėm. Nu, nežinau, nebent priverstų. Kol kas sakau ne, bet žiūrint į priekį pirmus ar antrus metus, kas nutiks žmonėm, kurie jau bus pasiskėpiję, tai tada galbūt ir pasiskėpys. Skėpysios, nes turbūt neleis keliauti, jeigu nesiskėpysi. Aš visada skėpijos, kas priklauso. Ir visiems patariu skėpytis. Verslo konfederacijos prezidentas sako, kad darbuotojų vakcinavimas turėtų būti privalomas. Darbuotojų darbdavio santykius reguliuoja darbo kodeksas. Bet aš net siūlyčiau drastišką priemonę, kad darbdavys atsisakant į darbuotoją skieptis, vakcinuoti turėtų teisę su juo nutraukti darbo sutartį be jokių pasekmių. Yra labai skirtingos žmonių grupės, yra tokių, kuriuos aš manau, kaip jūs teisingai ir sakot, darbdavys gali paskatinti pasakydamas, kad arba būsi saugus, arba mes gal paieškosim kito žmogaus, nes rizika yra labai didelė. Yra tikrai žmonių, kurie visuomenėje skirtingom grupėm yra girdimi. Aviacijos bendrovė sako, kad kol kas anksti teikti, kad nepasiskiepijusiam žmonėms nebus leista įlipti į lėktuvą. Įvairios oro bendrovės kooperuojasi su oro uostais ir ieško tam tikrų galimybių ne tik būtent vakcinavimuisi, kaip po ateities perspektyvai, bet galbūt labiau šiuo metu testavimui keleivių. Mes turizme sakome, kad vakcinos sertifikatas, na tai, kad tu pasiskiepės, prilygs tavo kelionės dokumentui. Kai mes dabar turime pasą arba keliaudami į tam tikras egzotinės šalis privalome pateikti sertifikatą, kad mes turime geltonojo drugio skiepą, tai taip ir turėsime pateikti ir COVID-o sertifikatą, kad jau keliaudami į žymiai didesnį sąrašą šalių. Anot Gavelienės netmetama, kad net ir Lietuvoje norint apsilankyti sveikatinimo įstaigose, sanatorijose, konferencijose gali prireikti patvirtinimo, kad asmuo yra pasiskiepęs nuo koronaviruso. Ateityje bus arba tu turėsi turėti įrodymą, kad tu persirgai, arba tu turėsi turėti vakcinaciją. Tai be šito ateityje keliauti nebus galima. Ir ne tik keliauti į tolimą į užsienį, bet netgi keliauti į konferencijas ir artimuose šalyse ir Lietuvoje tas pas. Lietuva iš įvairių gamintojų yra pareiškusi norą įsigyti daugiau nei 7 milijonus vakcinos dozių. Pirmiausia bus skiepijami rizikos grupėms priklausantys gyventojai. Reporterės Enrika Gecaitė ir Kristina Ragauskienė.